SpecFLKL sugrįžo. Po pirmojo varžybų turo grįžta ir savaitės gražiausių epizodų penketukas. Penktoji vieta. Skylaras Spenceris Lietuvą namais gali vadinti tik keletą savaičių. Panevėžyje esanti baudos aikštelė lyg apskritai jo namais būti neturėtų, bet Spenceris ten elgiasi va taip. Purvinas blokas, kuriuo sugniuždomas jaunojo varžovo pasitikėjimas savimi. Ketvirtoji vieta. Sezono pradžia kartais bandymų metas. Reikia prie visko priprasti, viską patikrinti, kad ir štai kiek stipriai prisukti lankai. Martynas Echodas. Deda tašką šioje atakoje. Trečioji vieta. Tuoj pamatysime, kaip baigsi ši Nevėžio ataka. Tuo, kad ta pabaiga ateitų, kad ji būtų tokia ir kad būtų aišku, kad čia jau kaip ir viskas, pasirūpino 1,88 m Adrianas Bauji. Antroji vieta. Čia gražu pasižiūrėti ir į bloką, ir į perdavimą, ir į Osvaldą Olisevičių, tiksliau, jo dėjimą. Bet kaip fantastiškai bėga į greitą puolimą klaipėdiečiai. Pirmoji vieta. Klaipėdoje ką tik viešėjome, bet ten iki paskutinės akimirkos prieš sezono startą nebuvo Mato Jogėlos. O atvykęs žodžius sveika Klaipėda jis ištarė išties garsiai. Kosminis krepšinis atanasyje. Bet ką išdarinėja Jūcikas? Gal Japonijai žaidė ir kamuolį persivarinėjo kitą iš ties pusę?